Pats dažniausias klausimas, kurį gaunu po savo vlogu, yra: per ką tu montuoji? Nu tai okei, aš montuoju per Premiere Pro, bet aš nemanau, kad čia yra esmė toje programoje. Bet kokia video programa gali sukarpyti ir uždėti muziką? Aš montuoju taip, kaip aš montuoju todėl, nes aš tiesiog turiu daug labai patirties tame ir aš turiu tą savo, galima sakyti, stilių. Bet ne dėl to, nes ten Premiere Pro. Yra labai daug youtuberių, kurie naudoja visiškai kitas programas ir jų vlogai yra irgi žiauriausi ir žiauri įdomus. Nes ne programoje yra esmė, lygiai tas pat kaip ne kameroje yra esmė, ne automobilyje yra esmė. Aš manau, jeigu bus labai geras vairuotojas, jis galės driftinti su bet kokiu automobiliu. Esmė yra tame, tai kiek tu patirties turi toje srityje. Okei, tai viskas prasidėjo prieš 8 metus, man buvo 11 metų, ir tuo metu aš žiūrėdavau žiauri daug visokių YouTube video, ypač gamerius, ir kas mane visą laiką žavėdavo, tai tas intro, kuris būna pradžioje. Man tas žiūri patiko ir man tas žiauri kiet atrodė, ir aš noriu tą irgi pamatyti, aš irgi noriu savo intro sukurti, nes nu kiet atrodo. Nu tai aš taip galima sakyti susidomėjau tuo montavimu ir pasijutubinau how to make an intro ir prasisinčiau savo pirmą programą Sony Vegas ir bandžiau daryti intro. Tai sekdavau tos visokius tutorialus ir padariau savo pirmą intro. Tuo metu aš galvojau, kad aš būsiu youtuberis ir kursiu visokias pamokėlės editinimo, todėl aš padariau tokį intro, kam sakyti, savo tam kanalui. Ir nu, obviously, tas video tikrai nėra gražiai ir kokybiškai padarytas, bet tuo metu man ten buvo amazing. Aš kai sukūriau ir pasileidau, aš taip didžiavausi savim. Aš pats sumontavau, nors aš viską sekiau nuo tutorial, bet aš ten pats sumontavau, ten mano vardas. Bet tai yra labai puikus pavyzdys, nuo ko aš pradėjau ir kad mano pirmi darbai tikrai nebuvo gražus ir amazing. Aš turėjau pradėti nuo kažko, aš turėjau veltis į tą sritį ir mokintis iš savo tų klaidų, kad pagaliau gimtų kažkas gražaus. Man labai patinka pasakymas: you don't have to get it right, you just have to get it going. Tai aš būtent tą ir padariau. Čia aš nepadariau perfect, aš nepadariau labai gerai, bet aš tiesiog pradėjau. Nes žymiai geriau yra kažką pradėti, negu tiesiog nieko nedaryti. Nes nu, nieko nedarysi, nieko nebus. Visą laiką pradedant kažkokią veiklą, tavo pirmi darbai bus trash. Bet su kiekvienu kitu darbu jau bus jau mažiau trash. Su kitu darbu dar mažiau trash. O vėliau prasidės bus geri darbai ir vėliau puikūs darbai. Nu žodžiu, visą laiką reikia varyti ir nesustoti. Ir žodžiu, čia buvo mano pirmi klipai. Ir vėliau su broliu bandėme daryti visokius realius efektus, kaip pavyzdžiui, šaudau su ginklu. Tai visų pirma, tiesiog vaidini, kad šaudai, vėliau uždedi snukį smirksi efektą. Nu, čia jau translatorius man taip vertė. Ne, realiai tiesiog uždedi tą va muzzle flashą, kuris yra, kai tu iššauni ginklą. Nu ir be abejo, sound efektai. Tų efektų nedariau aš, ten darė mano brolis, bet pavyzdžiui, aš tuo metu dariau garsų dizainą. Ir taip aš, pavyzdžiui, išmokau naudotas garsiukus. Su tais visais klipais aš vis gavau daugiau ir daugiau ir daugiau patirties tame. O vėliau gana stipriai perėjau link game montavimo. Man tas labai patiko, kad aš galiu parodyti tą žaidimą visiems žinoma vienai. Aš galiu parodyti jį savo akimis, su savo montažu, su daina, kaip jie niekad nematė, su tais perimais, ten pagreitinimais. Žodžiu, man tas žiauriai patiko. Žiūrėjau daug visokių pamokų YouTube'ai, kaip montuoti, kaip daryti tokį efektą. Tada tą efektą pritaikydavau per dažnai, nes man žiauriai patikdavo. Pavyzdžiui, čia tas bangelės toks efektas, panaudotas too much, bet realiai vis tiek jie atrodo. Aš turėjau padaryti per daug efektų, kad žinočiau, kad man nereikia daryti per daug efektų. Aš tiesiog dariau, ir jeigu tie montažai nebuvo geri, aš tiesiog jis užbaigdavau, įsikeldavau ir dariau. Kol galiausiai mano gaming montažai tapo visai neblogi. Absoliučiai viską išmokau iš YouTube'o, žiūrėdamas kitus montuotojus. Ir taip galima sakyti, aš užsiauginau savo tą editinimo žinių portfolio. Tiesiog žiūrėdamas kitus YouTuberius ir pats tą darant, nes yra labai svarbu irgi daryti, nes jeigu tu tiesiog žiūrėsi, skaitysi knygas, eisi į paskaitas, bet niekad nieko nepradėsi, tu tiesiog nesąmonė, kiek tu knygų, kiek tu paskaitų galėti, reikia nuo kažko pradėti, kad galėtum pritaikyti tas žinias, kurias tu gauni. Tai okei, aš žiauriai norėjau pabandyti montuoti realybę, bet aš neturėjau tų realistiškų kadrų, bet vieną dieną per Litexpo parodą aš susitikau tą kūrėją, kuris sukūrė Geimono klipą. Nes tas Geimono klipas mane labai įkvėpė pabandyti montuoti realybę. Aš apie tą įvykį plačiau pasakoju savo, kai pradėjau filmuoti klipę. Ir aš prie jo priejau, žiauriai bijojau ir jam pasakiau, kad man žiauriai patinka jo darbai ir aš noriu bendradarbiauti su jais ir pabandyti jiems montuoti. Jisai mane pakvietė į Facebooką, mes kitą dieną susirašėm ir jie man davė montuoti realios medžiagos. Tai pats pirmas klipas, kurį montavau, tai buvo šimtadienis gimnazijos. Vėliau montavau mašiną gražiai užfilmuotą.
žodžiu, aš jiems montavau ir po kokių 5-6 montažų pasiprašiau, kad ar jau metas, kai aš gausiu kažkokį atlygį už tai, nes, nu, jiems mano darbai patiko, jų klientai buvo patenkinti ir jie sutiko man duoti jų atlygį ir, žodžiu, aš pas juos dirbau ir ten jiems dariau visai nemažai montažų. Ir aš manau, mano montažas tikrai išsiskiria tuo, kad aš turiu tą patirtį montuojant labai daug žaidimų. Tai būtent taip aš ir išmokau montuoti. Ne dėl to, nes aš naudoju programą Premiere Pro, nes aš savo editimo pradžioj pagrindę naudojau programą Sony Vegas, nežinau, 7 metus tikrai, ir kai perėjau į realybės montažus, tik tada perėjau Premiere Pro, nes tiesiog ten patogiau ir tu gali sustabilizuoti medžiagą, ir man tam programą iki šiol yra patogiausia ir man labiausiai jinai patinka. Bet kai aš montuoju savo vlogus, čia nieko amazing nėra, ten yra tekstas, susikarpimai, muzika ir tiesiog mano patirtis ir žinios kaip montuoti, bet ne Premiere Pro, ne šita programa padaro mano vlogus tokius. Tai tiesiog aš ir mano personality ir mano žinios. Tai jeigu jūs, pavyzdžiui, norite išmokti taip montuoti ir kažkaip turėti savo tą stilių, tiesiog reikia tą daryti su bet kokiais įrankiais, kuriuos tu turi. Nes, pavyzdžiui, aš tikiu, kad aš tikrai galėčiau kokybiškai nufilmuoti ir sumontuoti savo vlogą per telefoną. Tai va, būtent taip aš išmokau montuoti. Tikiuosi, nebeklausit, bet 100% klausi ir aš turėsiu kiekvieną žmogų, kuris klaus, persiųsti į šitą video. Nu, bet gerai, dabar aš jau turiu video, kur aš paaiškinu, kad ne programoje yra esmė. Ir aš pasakau, su kuo aš montuoju. Nu tai Premiere Pro. Tai.